Visus investuotojus domina, kokios kompanijos atneš jiems didžiausią grąžą 2024-aisiais. Ateities tikrai niekas nežino, bet visada įdomu sužinoti, į ką dabar krypsta didžiųjų investuotojų akis. Todėl pasikalbėkime apie tai, ką analitikai nužiūrėjo būtent šiems metams. Ir pradėkime nuo Bank of America rekomendacijų, kuriomis jie pasidalino praėjusią savaitę. Taigi, Bank of America analitikai išskyrė 4 kompanijas, kurios anot jų turėtų pasirodyti geriausiai 2024-aisiais. Pasižiūrėsime, kodėl jie taip galvoja, kokias pateikia savo tikslinės kainas. Na, o aš taip pat esu skaičiavusi tų kompanijų tikslinės kainas, todėl bus smagu kartu pasilyginti. Tai nieko nelaukiam, spaudžiam laiką, subscribe ir varpelį ir pradėkim. Pirmoji kompanija – General Electric, tikeris GE. Tai yra Amerikos labai diversifikuota korporacija, gaminanti įvairių tipų įrangą, įskaitant orlaivių variklius, jėgainės ir turbinas. Tikslinė kaina anot analitikų yra $150. O didžiausias pozityvas yra tame, kad kompanija planuoja 24 metų pavasarį atskirti Vernovos padalinį, kuris veikia atsinaujinančios energijos srity. Ir skaičiuojama, kad tokiu būdu aviacijai bus skiriamas didesnis dėmesys ir dėl to rinkos perskaičios GE akcijų kainą. Mano tikslinė kaina buvo irgi visai neseniai perskaičiuota, bet kaip matote, gerokai nusileidžia banko analitikų nuomonei. Na, aš pati kol kas čia didelio intereso nematau, galbūt stipriau pasikoregavus ir būtų įdomu, todėl bus labai įdomu panagrinėti ketvirtinės ataskaitas, ką pati įmonė planuoja ir prognozuoja. Galbūt tikslinė kaina tada pasikeis, bet kol kas dalinuosi tuo, ką turiu. Jeigu šita kompanija jūs domina, parašykite komentaruose ir aš savo video įtrauksiu šios kompanijos ketvirčio ataskaitos apžvalgą. O dabar judėkime toliau. Antroji kompanija – Union Pacific, tikeris UNP. Tai yra įmonė, kuriai priklauso didžiausios krovinių gabenimo geležinkelių tinklas Jungtinėse Amerikos valstijose. Bank of America teigiamai vertina naujojo generalinio direktoriaus naujausias iniciatyvas, dėl kurių paslaugų greitis padidėjo iki aukščiausio lygio per 5 metus. Banko strategas mano, kad dėl pagerėjusios veiklos efektyvumo Union Pacific 24 metais uždirbs didesnį pelną, nei buvo įskaičiuota anksčiau. Banko tikslinė kaina $282, augimo potencialas 15%. Na, mano tikslinė kaina, kaip matote, ekrane taip pat yra gerokai kuklesnė. Priminsiu, kad aš balta spalva žymiu tikslinę kainą, o data yra kainos įvertinimo diena. Ir mano lūkestis per artimiausius metus, 1,5 nuo šios datos, kad akcijų vertė bus būtent tokia. Na, žinoma, kelių dolerių paklaida irgi gali būti. Bet aš tikrai nematau čia irgi didelio intereso. Man atrodo, kad jau yra viskas įskaičiuota į kainą, akcijos yra perkaitusios, nors vėlgi žiūrėsime, kokios bus šios kompanijos prognozės, kaip pristatinės ketvirčio rezultatus. Bet aš abiejų kompanijų kol kas nevadinčiau patraukliomis, o jūs komentaruose parašykite, ką manote. Galbūt sekate šias kompanijas ir turite papildomas informacijos. Bus tikrai labai įdomu paskaityti. Dabar keliaukime prie kitos banko idėjos ir tai yra kompanija AT&T, tikeris T. Ji yra didžiausia pasaulyje telekomunikacijų bendrovė, taip pat yra trečia pagal dydį korinio ryšio operatorė JAV. Pastaraisiais metais įmonė susidūrė su sunkumais dėl didelės konkurencijos ir silpnos strategijos telekomunikacijų rinkoje, dėl to sumažėjo dividendai ir gerokai išaugo skolų našta. Bet šiais metais AT&T iš naujo suderino savo tikslus ir padarė didelį posūkį savo versle ir finansuose. Todėl analitikai paskaičiavo ir įvertino teigiamus pokyčius, na ir tikisi tolesnio EBITDA augimo ir pagerėjusio free cash flow. O tai leistų AT&T padidinti dividendus ir taip pat sumažinti skolą. Todėl analitikai tikisi, kad 2024 metų tikslinė kaina bus $20. Čia aš jau galėčiau sutikti su analitikais, kaina tikrai gali būti netoli $20, bet ar įdomu dabar ją pirkti, kai potencialas siekia vos 12%, na, tikrai nežinau. Man atrodo, kad geriau būtų laukti korekcijos, visgi savaitės RSA jau netoli 80, todėl tikėtina, kad korekcija bus. Ir paskutinė kompanija, kurią rekomenduoja Bank of America analitikai, tai yra Amazon, tikeris AMZN.
Ji yra didžiausia pasaulyje elektroninės prekybos platformos ir viešųjų debesų kompiuterijos rinkų įmonė. Bank of America įmonę vadina geriausiu elektroninės prekybos pasirinkimu. Amazon šiais metais gerokai padidino pristatymo efektyvumą. Jos reklamos verslas demonstravo solidų pagreitį, o debesų segmente pasirodė keli generatyvūs AI sprendimai. Be to, AWS dabar mato klientų debesų optimizavimo ciklo pabaigą, todėl analitikai prognozuoja tolesnį maržos didėjimą ir nustatė šiems metams tikslinę kainą $210. Na, o mano paskaičiavimu, kurį atlikau beveik prieš metus, yra apie $147. Ir dabar matome, kad ji šiuo metu ir prekiaujama realia verte. Nėra čia kompanija perpirkta. Aišku, labai įdomu bus perskaičiuoti tikslinę kainą, nes metai beveik baigėsi po paskutinio paskaičiavimo, nors aš visada terminą dedu, kaip žinote, ilgesnį iki 1,5 metų, todėl tikslinė kaina dar galioja. Ir kaip matome, mano vertinimas čia pasiteisino, didžioji dalis investuotojų, stambių investuotojų irgi mano, kad tokia ir yra šios kompanijos vertė. Ir kai matome analitikų paskaičiuotą virš 30% potencialą, tikrai geriau aklai netikėti ir pasiskaičiuoti patiems. O aš tikrai nagrinėsiu vasario pirmą dieną pasirodančią šios kompanijos ketvirtinę ataskaitą, todėl jeigu įdomu, parašykite ir tikrai galėsiu pasidalinti savo įžvalgomis ir kokias ateities perspektyvas piešia pati kompanija. Tai buvo viskas, ką jums parengiau šiandien. Jeigu patiko tokio pobūdžio video, parašykite arba paspauskite laiką, tada žinosiu, kad tai jums yra aktualu ir naudinga. Ir mielai rengsiu tokį kontentą. Ačiū jums, kad buvote kartu. Susitiksime kitose apžvalgose.